Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Gera, kai mažiau yra daugiau. Nes kai mažiau skausmo, daugiau džiaugsmo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Sveiki, čia buvo valanda, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes šiandien kalbame apie įprotį nugalėti. Nu, šiandien tai reiškia vat, visas tas laidas, kiek vat, pradėjom nuo rugsėjo ir varom. Ir vis bandom skaičiu, kiek kelintas čia sezonas, bet koks skirtumas iš tikrųjų. Kodėl mes kalbame apie tą įprotį nugalėti, nes vis dar jaučiu tą tokį dalyką, kad kartais tasai gal nesėkmės baimė, gal kažkokių kitų išgyvenimų baimė sustabdo kai kurios verslo žmonės, vadovus, padaryti žingsnį, kad visai kitą lygą, net ne į kitą lygį, o į kitą lygą, ir kažkoks vietinės lygos, kur yra ten, pavyzdžiui, Lietuvos rinka ar Baltijos šalių rinka, perėti į kitą rinką, arba turi 35 žmonės ir perėti iki 150 žmonių, pavyzdžiui, arba ten nuo 500 prie 1000 žmonių. Tokie tam tikri slenkščiai, kurias perėti verslą yra sunku. Šiandien verslas auga ir kai kurie verslai sustoja toje vietoje ir tą slenkščią niekai neperlinkia. Gal tai nėra blogai, tačiau aš galvoju, kad verslo žmonėm, vadovam, savininkam įgyti įprotį nugalėti, nu, man atrodo, kad sveika. Nu, pažiūrėsim, kaip ten viskas dėliosis. Šiandien mano svečias yra Žilvinas Dubosas, tai yra Baltic Vairas generalinis direktorius. Ačiū, Žilvinai, kad atvažiavai. Prisipažinai, kad ne šiandien iš Šiaulių, bet šiaip Šiauliuose vis laiką ten būni. Nes Baltic Vairas yra Šiauliuose. Priminsiu, žmonės gerėjai, Baltic Vairas. Nu, dabar, kaip ten anksčiau vadinasi, aš net nežinau, kaip anksčiau vadinasi tasai sovietiniais laikais, pavyzdžiui, tas daiktas. Vairas. Vairas tiesiog. Tiesiog vairas. Kregždutė, Reliukas. Turėjom, važiavom, normaliai, tai va. O dabar tai yra visai kas kita. Bet prie to prieisim dar. Aš visų klausiu, Žilvinai, kas tu toks? Namuose eilinis šeimos narys, šiaip Lietuvos patriotas, o darbe esu vienas iš didelės komandos 500 narių, irgi narys, užimantis vadovo pareigas. Tiesiog. O kai tu bendrauji su savo pavaldiniais, jie jaučia, kad tu esi generalinis direktorius, ar ne? Kaip tu galvoji? Aš manau, tai daugiau iš jų pačių išeina, nei iš manęs. Įprotis toksai, ne? Jeigu jau generalinis direktorius, tai būtų nereikia truputuką, taip, čičiu taip prisi, taip, šiek tiek nuleisti, jau, taip, truputuką, nu jo, taip, žinom. Kas Baltic Vairas yra šiandien, kad mes suprastame? Nes mes, aš vieną dalyką pasakysiu, iš esmės tai, ką jūs darote, jūs nesiorientuojate į vietinę rinką, vis tai, ką jūs darote, eina į užsienį. Ir mes realiai apie Baltic Vairą nebent žinome iš to, kad kažkas kažką nupirko, kažkur kažkas buvo, kažkas, o kas tai yra iš principo, mes jau nebežinom čia Lietuvoje gyvenantys žmonės. Kas tai yra Baltic Vairas? Šiaip Baltic Vairas, kaip ir anksčiau, kaip ir pastaruosius 70 metų, gaminam dviračius, tik tai mes dabar pakeitėm mąstymą, ką mes darom. Tai mes esam ne dviračių gamintojai, bet gal kažkiek nustebinsiu, bet mes esam paslaugos tiekėjai. Nagi. Mes vystom produktą, dviratį, mes menedžinam projektus ir atliekam surinkimo paslaugą. Ok. Kaip tada viskas vyksta, pavyzdžiui, tarkim, vat, yra jūsų klientas kažkur, tai kaip vyksta procesas to tiekimo grandinės, kurio finale yra patenkinęs klientas? Procesas pakankamai ilgas, trunka ne mažiau kaip metus, nuo pradžios iki galo, čia jeigu paprastas projektukas. Tiekimo grandinė trunka irgi apie pusę metų, todėl kas yra gerai, kad mes pusę metų į priekį jau tvirtai žinom, ką mes gaminsim. Ir dabar, va, kaip pavyzdys, mes užsakymus jau priiminėjom gegužės mėnesį. Tai taip ir mes gaminam kitais prekiniais ženklais. Tai taip gal visiškai pasakyt, kad Lietuvoje neparduodam būtų netiesa, nes dviračiai išvažiuoja į vakarų Europą ir grįžta kaip labai geri vokiški ar olandiški dviračiai. Ja, ja. Bet ten nieks neslėpia, kad jūs jos gaminat. Gal vieną kitą prekinį ženklą paminėtum, kad žmonėm būtų geriau orientuotis? Negali. Viskas ramu, viskas paprasta. Jūsų organizacija egzistuoja seniai, yra didelė įmonė, panašiai, ir buvo visko. Ir buvo laikai, kada šiandien mes matome Baltic Vairas ir skaitome apie verslo žinios arba kažkur tai kitur, žinome, kad tai yra sėkminga pakankama organizacija, bet buvo visko ir buvo sunkesnių laikų. Aš ten kažkur skaičiau tavo interviu, kur sakė, kad vienu momentu buvo jis gamino 250 tūkstančių per metus, paskui jis tai, nu, ne staiga, bet reiškia
nukrito kiekis iki 125 tūkstančių, o dabar virš 300 tūkstančių vėl. Tai reiškia, yra toksai pakankamai reiškia, ženklus momentas buvo, kada buvo sunku. Kaip viskas atrodė? Kas vyko tuo metu, kai buvo sunku, kai buvo krizinis laikotarpis? Iš principo įmonė priklausė, buvo vokiško kapitalo įmonė, priklausė Panther grupiai ir ką, jie sėkmingai pakankamai ilgai gyveno, kol neprasidėjo rinkoje pokyčiai. Prasidėjus pokyčiam, jie, aš manau, nespėjo eiti su laiku, keistis taip greitai, kaip keičiasi rinka. Ir pastaruosius metus prieš parduodant įmonę, tai čia buvo prieš kokius 6 metus, eilę metų buvo pilnais pajėgumais dirbo, bet vis tiek generavo pakankamai solidų apie milijoną eurų nuostolį. Mm-hmm. Ir tiesiog priejo iki to, kad jie privalėjo parduoti, nes gamybiniai pajėgumai jau nebeleidžia aukti, o kaip padaryti, kad būtų pelninga, neturėjo pakankamai žinių. Tvarkoj, ok. Tada kaip jūs atsitiesiat? Ką jūs padarėte, kad vis dėlto įvyktų šitas toksai? Tai buvo iš tikrųjų labai sudėtinga situacija, nes naujieji akcininkai, kai nupirko įmonę, tai nupirko iš tikrųjų darbščių rankų būrelį, nes nebuvo nei R&D skyriaus, nebuvo nei pardavimų skyriaus, nebuvo nei pirkimų skyriaus, tai tiesiog buvo labai daug darbščių rankų, kurios moka surinkti dviratį, bet kertinių padalinių nebuvo. Ir aišku, tapom nepatikimi prieš klientus, naujieji akcininkai taip pat ne iš dviračių verslo, o dviračių rinka pakankamai jautri, kadangi jeigu neturi dviračio tada, kada gali parduoti, yra pavasarį, tai reiškia, gali prarasti visą sezoną ir mūsų bėdos gali nusitemti ir mūsų klientą. Tai iš vienos pusės mes patys atsisakėm nepelningų projektų, sudėtingų klientų, ar ne, kurie nesuprato esmės, ar ne. Kiti paliko valdydami rizikas ir va taip gavosi, kad nuo tų 250 iki 125 vat, per metus laiko tiesiog. Taip, nuvažiavot. Taip, tai gera žinia, tai aišku, kad mes galėjom žinojom, kad jau kas mūsų laukia, nes, kaip sakiau, pusę metų į priekį žinom viską. Tai pradėjom ruoštis ir pradėjom supratom, kad nesikeist negalim, nes bus bankrotas. Keistis būtina, klaidų daryti didelių negalim, nes bus bankrotas. Tai vienintelis būdas keistis greitai ir be klaidų. Tai tam, aišku, reikėjo. Kaip paprasta, tiesiog vat, paimti ir keistis taip be klaidų, taip greitai. Taip. Taip. Tai ką jūs tada darėt? Tai ką, pradžioje, aišku, reikėjo žmonių, reikėjo departamentų, kurie galėtų daryti pokytį, tai sukūrėm departamentus. Į pagalbą pasikvietėm konsultantus Lean, jie stipriai padėjo, pradėjom tvarkytis, žmonių turėjom labai daug, tai reiškia, rankų buvo ir ką mes padarėm, kad pradėjom naudoti ne tik tai jų rankas, bet ir galvas. Kaip? Aš suprantu, kad klausimas galbūt paprastas labai tau, bet vat, kaip jūs pradėjot naudoti jų galvas? Kaip tai vyko? Ne vienim kalt. Taip, aš tikiuosi. Mes pradėjom iš jų traukti informaciją, motivuoti juos tobulinti procesus, savo darbo vietas. Galų gale, gal ne visi tokie atviri ir galvoti, bet tie tada gali eiti dažyti, tvarkyti ar ne kažką rankom daryti. Bet manau, vienas iš pagrindinių dalykų tai yra supratimas, kad žmonės turi ne tik rankas, bet ir galvas. Ką jūs padarėt? Kaip jums pavyko mobilizuoti žmonės? Nes vis tiek, kada žmonės jaučia, kad nėra taip gerai, kaip turėtų būti, vis tiek turbūt dalis yra žmonių, kurie įpratę, o kažkada anksčiau ten iš viso kažkaip ten labai viskas gerai buvo, čia viskas labai blogai dabar. Nu, visko ten yra ir demotivacijos tik lygis kažkoks turėjo būti. Kaip jums pavyko juos mobilizuoti, kad jie vis dėlto būtų motivuoti ir prisidėtų prie to ne tik rankom, bet ir galvo? Tai žinokit, ką pavyko, ką nepavyko. Mhm. Dalis žmonių, aišku, pabėgo iš skęstančio laivo ir dalis tų žmonių tikrai ne patys prasčiausi. Mhm. Aš sakyčiau, mes tiesiog patys savo rankom ėmėm ir rodėm, ką reikia daryti, nes tik pasakyt, kad dirb, kad rytojus būtų šviesesnis, nu, neveikia tas, turi imti ir parodyti.
Tai va tą ir darėm. Ir visi komandiškai buvo, tikrai niekas neslėpiama, buvo komunikuojama, kad taip situacija bloga, bet mes galim išlipti. Mes gamybos darbuotojam prižadėjom, kad nei vienas nebus atleistas darant pokytį. Jūs nebijokit tobulinti savo darbo vietą, jinai, jeigu sutaupysit ar ne resursų, tai nei jūs, nei jūsų kolega nebus atleistas iš darbo. Ir mes tą vykdėm. Ko tiesa administracijos darbuotojo, mes irgi labai tiesiai šviesiai iškomunikavom, kad pokyčių tikrai bus ir jūsų teisė rinktis. Ar būti kartu su mumis, ar priimti kitokį sprendimą. Tas pat momentas, kad pažadėjot neatleisti gamybos žmonės, pažado sunku buvo laikytis? Visiškai ne. Tiesiog buvo labai gera žiūrėti, kaip visi čia dar su kabutėm, kaip su kokia energija darė tobulinimus, kaip jie patys buvo užmotivuoti tą daryti. Tai kodėl kabutės? Todėl, kad iš tiesų buvo, aš taip į tris tipus skirstau žmonės, tai vieni, kurie buvo tie vėliavnešiai, ar ne, kurie sako, jo, suprantam, kad taip kaip dirbom, dirbt nebegalim, taip. Mes privalom keistis, jūs mum padėkit, patarkit, į kurią pusę einam. Ir tie žmonės tikrai buvo tie vėliavnešiai, kuriais mes rėmėmės pokyčių laikotarpiu. Kiti buvo tie, kurie trenkė viską ir sakė, nu, čia tie jaunimas nieko nesupranta, aš čia 20 metų dirbu ir tikrai geriau žinau viską. Tai su tais irgi viskas aišku, tikrai noriu padėkoti jam, kad laiku išėjo ir netrukdė dirbti. Ir trečia grupė buvo tų, kurie apsimetė tais vėliavnešiais, bet iš tikrųjų įmonė graužė iš vidaus. Tai vat su tais užtrukom ilgiausiai ir identifikavus jos teko pamotyvuoti palikti darbą. Supratau. Tai dar kas liečia, tai čia kalbu apie gamybą, kas liečia administraciją, kaip ir sakiau, kad pokyčių bus, tai jų ir buvo. Iš tiesų nesitikėjau, kad jų bus tiek daug, nes 90% vadovų vienaip ar kitaip pasikeitė. Kas išėjo, kas tiesiog, įsivaizduojat, vadovas, kuris netiki tuo, ką daro, kaip jisai gali perduoti savo pavaldinę. Tai su tokiais irgi nebuvo pakeliui atleidom ir sumom sumarom 90% vadovų pasikeitė. Čia tokia klasikinė situacija, kada yra rimti pokyčiai, dažniausiai vadovų grandis yra ta, kuri pakeičiama, yra didelė dalimi iš tiesų. Žiūrėkit, kokių savo komandos, vadovų komandos sprendimų galbūt labiausiai džiaugiesi, labiausiai didžiuojasi, nežinau, jeigu taip. Taip, kad vieną įvardinti sprendimą turbūt pakankamai sudėtinga, bet aš gal pasakyčiau tai, kad visa komanda suprato, kad mes turim dirbti komandiškai. Nes vienam skyriui, jeigu darysi tik tai savo skyriaus ribose, tu ir jokių būdų nepasieksi rezultato. Todėl mes iš tikrųjų turim pakankamai nemažai susirinkimų ir žiūrim ne tik tai, kaip paveiks vidinį skyrių, bet kaip paveiks visą didelį organizmą. Okay. Tada turbūt neišvengiamas klausimas, ko pats daugiausiai, ko išmokai labiausiai iš tos krizės? Mes viskai apsibuvom krizėje, bet nesvarbi tam, kad paskui perėtumėm prie sėkmės istorijos, bet ko išmokė krizė? Krizė išmokė, kad reikia nebijot pokyčių jos daryti. Tarp kitko, net ir po to, kai mes jau pradėjom atsigaudinėti, mes turėjom dar vieną vidinę krizę. Tai, nu, tai neatsiliepė finansinėse eilutėse ar kažkur kitur, bet tai buvo tiesiog sustojom tobulėti, nes mes dabar jau turim daug darbo. Jau dabar mūsų darbas yra gaminti dviratį ir visa kita tobulinimai palauks. Tai, sakyčiau, buvo kokio mėnesio dviejų toks stabdis, kurį reikėjo suvaldyti ir aš galvoju, kad mums pavyko tą puikiai padaryti ir po to
po to mes atsitiesėm dar stipresni ir dabar tas nuolatinis tobulėjimas yra, aš manau, įmonės kultūros dalis. Mhm. Kiek laiko užtruko tas atsitiesimas, nu, toks, vat, iki sėkmės, iki to, kad jūs sėdėt galvojat, normaliai, dabar viskas gerai, taip kaip turi būti. Kiek laiko? Maždaug. Sakyčiau, gal apie rezultatas pradėjo matytis po metų. Po metų. Okay. Ir kas įdomiausia, kad mes, kai mes susitvarkėm gamybą, kad rezultatas, mes turėjom labai daug žmonių. Tai mum efektyvume, nu, tai ne ten grojo, ar ne, tai mum pradėjo matytis pardavimuose. Nes atvažiuoja klientai, jie pamato, kaip mes valdom procesą, jiem nekyla abejonių, ar mes galim užtikrinti kokybę, ar mes galim laiku patiekti. Mm. Tai tvarka gamyboje įtakoja stipriai pardavimo augimą. Okay. Šiandien jūs, taip, nu, šiandien, prieš kurį tai laiką buvo paskelbta spaudoje viešai, kad jūs pakeitėt akcininkus, ta prasme, yra sėkmingai nupirkti tapote. Kas pasikeitė? Kadangi tai įvyko visai neseniai, tai sakyčiau, kad dar turim tokį medaus mėnesį. Tai žiūrim vieni kitiem į akis ir šitą džiaugiamės. Tai kol kas gal tokių, iš principo, akcininkai patenkinti tuo, ką mes esam padarę. Ir nenori tikrai nieko greuti, o nori padėti eiti pirmin. Tai aš manau, kad tai bus dar vienas postumis. Tai žmonių neišgazino per daug, tai faktas, kad yra, ne. Nes pasikeitė savininkai. Aišku, tai būna toksai šiek tiek signalas žmonėms, žinai, susimastyti, sustoti, nustoti daryti, pradairytis. Kas įdomiausia, kad turbūt labiausiai išsigandę buvo gamybos darbuotojai, kurios turbūt mažiausiai pasliečia. Bet jie taip įdomu, čia, jo, čia dažna situacija, dažniausia tokia situacija, kad išsigasta labiausiai kaip tik tie, kurie tai neliečia, nes jie tiesiog puikiai atlieka savo darbą ir tiek žinių, reiškia, bet, o, kažkaip keistai taip gaunas, bet nu yra taip, kur. Tu esi vadovas, jaunas vadovas, turi gerą komandą, turi gerą organizaciją, kuri įrodė, kad galima pakeitus procesus, optimizavus procesus, sudėjus teisingus prioritetus, atsisukus veidų į klientą, taip sakant, o ne į problemą. Galima paspręsti ir spręsti klausimą, bet aišku, tas užtrunka. Metai laiko, iš šios pusės tai labai trumpas laikotarpis, iš šios pusės daugelį atrodo, nu, tai metus laiko reikia. Kai kurios įmonės organizacijos gyvena krizėje keletą metų, tai ir keletą dešimtmečių būna taip. Kokia tavo kaip vadovo ambicija? Žinai, tai pagalvotum apie save. Aš suprantu, kad mes galim kalbėti tik tai iš tos organizacijos kontekste. Asmeninė tavo ambicija, mes nelendam prie jos, aš jūs nežinau, bet žinai, vat su šitą organizaciją, ką norėtum pasiekti, kokią jam norėtum matyti? Aš savo tikslą bent jau tokį keliu, kad po manęs, kai manęs jau nebus, nu, vadovai turbūt neamžini, ar ne? Ačiū Dievui. kad ta įmonė, kad padaryti taip, kad ta įmonė keliautų to pačiu keliu toliau. Tai vat mano tokia ambicija yra. Mhm. Kad nenusuktų nuo taip numatyto kurso. Aš kankinu savo pašnekovus, kankinu švelniai turbūt, užduodamas tokius keistus klausimus, jie pakankamai asmeniški, bet aš noriu jais padėti kitiem vadovam atsigręžti save ir paieškoti resursų savyje, kad galėtum neišsigasti krizės, kad galėtum nesustoti, kad galėtum judėti į priekį. Aš vis tiek toks mūsų darbas, mūsų vadovo toks darbas yra tiesiog judėti į priekį, generuot pokytį, spręs problemas ir judėti į priekį, taškas. Reiškia, patinka tai, nepatinka, nepatinka, tada rinkimės kitą darbą, bet toks yra tas darbas. Kaip tu, vat, su savim dirbi arba ką tu savo darai, kai labai nesinori pradėti ko nors. Būna tokia situacija. Tikrai būna. Visiems būna, visi atidėlioja, bet vat ką tu darai, kad pradėtum vis dėlto? Žinot, paprastai tokius darbus, sako, nuo pirmadienio ar ne, nuo sausio pirmos. Vienareikšmė, taip. Tai aš svarbiausia nepasakyti, nuo kurio pirmadienio, svarbiausia, kad tai būtų. Aš pats tą darau penktadieniais, todėl kad mūsų vadovų komanda yra iš kitų miestų, tai paprastai jie dirba, turim arba Vilniaus ofise, arba iš namų. Tai penktadieniais pats savo neorganizuoju nei susitikimų, nei susirinkimų. Sėdžiu vienas, užsidarau kabinete ir darau tą, ką nenoriu daryti. A jau patinka ar dar ne?
Kaip tu penktadienį, tu lauki tu penktadienį, ar taip labiau? Kad... Šiaip tai laukiu, nes iš tikrųjų labai, labai pasiteisino tas dalykas, nes kai padarai tą, kas tau nepatinka, kaip savim žaviesi. Ir turi gerą savaitgalį. Turi gerą savaitgalį. O jeigu išeini iš darbo ir palieki, reiškia, iki pirmadienio, tai turi blogą savaitgalį. Tiesiog, čia receptas geram savaitgaliu iš esmės. Tikrai taip. Kaip nepasiduot? Tikrai yra buvę situacijų, kada svyro rankos. Ir ne kartą buvo, tai turbūt vienas dalykas, ką aš turiu tokią savybę, kad nedarau emocinių sprendimų. Nes turbūt nebūčiau išgyvenęs. Antras dalykas, kad aš jaučiu atsakomybę prieš tuos 500 darbuotojų, kurie už kuriuos... Tu atsakomybė labiau slegia, ar jinai labiau įkvėpia, žinai? Nežinau, tai galima užduoti klausimą. Tai... Kaip kada. Okay. Kaip kada. Suprantu. Kai viskas gerai įkvėpia, kai... Kaip blogai slegia. Bet tada tu esi jų viltis ir jūsų vadovų komandas viltis, kadangi biškai jūs ten žinau, tai jūs veikiat kaip komanda, kaip tu sakei, tai jūsų visą komandą esat viltis. Ar yra žmogus, kurį sutikai gyvenime, arba gal nesutikai, bet jis yra tavo mokytojas, kurį pripažintum, kaip, įvardintum kaip savo mokytoją? Aš gal toks žmogus, kuris man labai patinka, ar ne, tai Elonas Muskas, bet aišku, ne jo vadovavimo būdai, bet jo tikslai ir ambicijos. Ir ambicijos. Ne, jo. Niekas nenorėtų pasidirbti, visi patinka žiūrėti, kaip jisai, taip. Bet dirbti pasijūtų, jie vis marė. Tai, o jeigu iš tokių esamų, tai buvęs vadovas Linas Čereška ir aišku, visi kiti vadovai, nes ir visi kiti darbuotojai, nes iš jų aš mokausi. Okay. Nu, jiems patiks tai išgirsti. Aš tikiuosi, tam pas jūs liepia visiems žiūrėti, ne? Be abejo. Liepia dabar visi. Stovi gamyba. Stoja gamyba ir per ekranus paleisti visur. Turi mėgstamą nesėkmę. Turbūt, žinokit, sakyčiau, kad mėgstama nesėkmė, kurią aš labai džiaugiuosi, tai šita įmonės krizė. Okay. Nes jeigu jos nebūtų, ko gero, visada labai sunku priiminėti sprendimus, kaip, nežinai, o gal pakenks labiau, gal šiuo atveju nebuvo kito varianto, tik tai keistis. Ir už tai buvo iš vienos pusės labai lengva. Mm. Okay. Ir paskutinis klausimas. Mūsų skiria šioks toks amžiaus tarpsnis tarp tavęs ir manęs, bet kokį patarimą duotum savo 10 metų jaunesniam? Kad šiandien kažkaip va, nu, raiškytum vaisius to 20 metų. Aš galvoju, kad jis buvo labai protingas ir jam nereikėjo jokių patarimų. Viskas su jo gerai buvo, ne? Žinot, tėvai kiek mūsų auklėjo ir kiek mes paėmėm to, ar ne? Tiek, kiek paėmėm, tiek paėmėm, taip sakė, tai dažniausiai neiš patarimų, kaip ten bebūtų. Ačiū labai Žilvinai, Žilvinas Dubosas, Baltic Vairas generalinis direktorius. Man šią temą buvo labai įdomi ir dėl to, kad man patinka, kad Lietuvoje daromi yra geri dalykai, tai yra geri produktai gaminami. Mačiau šios produktus, jie tikrai geri ir gražus ir gerai veikia ir elektrinių tarp jų labai daug. Taip. Ir man patinka, kada žmonės tą gali papasakot, tą istoriją tokią, nes visiems būna tas to bikė. Ale paskui ne visi iš jos išlipa ir ne visi išdrįsta leisti pinigus ten visokiam proceso optimizavimam, mokymam, kažkokiam pokyčių organizavimui. O dažniausiai, kai atsitinka krizė, mes darom kad, o ne reinvestavimus. Ir dabar vat, tai, ką turime, daugiau negu 300 tūkstančių dviračių per metus. Jo? Taip yra dabar. Taip, iš jų 30 tūkstančių elektrinių. Okay. Puikiai. Ir klausyk, jūs dar šitą... Man minėjai per čia kai mes grimavomės, mes grimuoti esame, jeigu ką, kad jūs įstojot į dviračių, kaip ten tai vadinės, dviračių asociaciją? Lietuvos dviračių asociaciją, tą padarėm. Kam jums to reikia? Praeitas... Jūsų visi dviračiai išvažiuoja iš principo. Taip, dviračiai išvažiuoja, bet mes esam ar norim būti socialiai atsakinga įmonė ir mums iš tikrųjų svarbu, kaip gyvens mūsų vaikai. Ir kadangi aš manau, mes turim tikrai gerokai daugiau patirties negu bet kas kitas dviračių rinkoje, už tai mes norim padėti dviračių asociacijai ir tuo pačiu per asociaciją galbūt paskatinti mūsų valdžios atstovus labiau atsižvelgti į dviračių infrastruktūrą, į
ekologinio transporto ir panašiai. Okay. Ačiū tau, Žilvinai, dabar mūsų laikas baigėsi, tačiau aš norėjau čia truputėlį užkabinti ir tą atsakomybės momentą, nes Delfėje jūs rasite tokį atsakingas požiūrius projektą ir man kažkaip noris irgi prie truputėlį taip prisidėti. Tai dar kartą dėkui už jūsų dėmesį, susitiksime kiekvieną trečiąją 13 valandą. Žilvinai, dėkui, kad važiavai ir visiems gero laiko. Ir jeigu dar su dviračiais galime pasivažiuoti, jeigu ką. Rimtai, vis dar galima. Čia buvo Saulius Jovaišas, boso valanda. Iki kito karto.